Lauk, žuvokė. Tu čia davei žaro. Palaikyk, palaikyk šitą viskydą. Atsigaus, ką žyje. Taip atsigaus. Parodyk mergaitį. Parodyk mergaitį. Nu, kad teikia greičiau. Labala, ką žinai, ar jie atsigaus? Kai? Ja. Atsigaus. Palaikyk šitai. Čia va, kur prie tramplynų. Jo, bet ištraukė? Ne. Iškišau snukį tik tai, va, kur pasakau, tik iš šonus. Buldum, buldum, buldum galvą. Tik blizgį atsikabinu. Nu, atsigavau. Kvipuoji, bus. Ką? Vidinė. Lai pavargus, ne? Pavargu ir oro daug. Oro daug gavo, kur jūs jie. Kad nenukaištų. Vanduo tai jau idealus, gleda, tik maudykis. O aš ryte pažiūrėjau, man likti šaltas buvo. Tėkų pasipulpuot ant krantų. Du jo, pakurėk monstras buvo. Labai virsta. Nu, žuvokė. Monstras.